Vilniuje Lietuvos ryto arenoje vyko vienos populiariausių mūsų šalyje dvikovinių sporto šakų Kyokušin karate Lietuvos čempionatas. Stipriausi mūsų šalies kovotojai varžėsi ne tik dėl Lietuvos čempionų vardų, bet ir dėl kelialapių į Europos čempionatą. Pasauliniame karate Kyokušin reitinge lietuviai užima antrą vietą ir nusileidžia tik japonams, todėl šalies čempionate vyksta nemažiau atkaklios kovos negu Europos pirmenybėse. Po pertraukos ant tatamio grįžusiai tituluotai Ritai Pivoriūnaitei nepavyko tapti kumitėje rungties čempione. Svorio kategorijos iki 55 kg finale Pivoriūnaitė vos per minutę ir 20 sekundžių įvykė Diana Mačiūtė. Pirmą čempionato dieną Mačiūtė tapo ir katos rungties nugalėtoje. Varžovė stipri, tik tai buvo šiek tiek tokia pertrauka, bet kadangi man dviejose rungtyse ruoštis ir šiais metais šiaip sudėtingas etapas, tai neturėjau kito pasirinkimo, kaip tik galvoti apie vieną ar du smūgius, kuriais galiu padaryti. Tiesiog tikėjimas mano ir veržimasis į priekį tai ir davė pergalę. Svorio kategorijoje iki 65 kg triumfavo Europos vicečempionė absoliučioje svorio kategorijoje Inga Mikštaitė. Nors ir patyrusi kojos traumą, Mikštaitė finaliai įveikė Rūtą Bražionytę. Šiai dienai trūksta truputį vidinio motyvo, galbūt ne motyvo, to sportinio pykčio. Jūs kaip žinot, man Lietuvos laikas sunki, o tarp savų sienų ir su savais kovoti yra visą laiką sunku. Ne tik fiziškai, bet dvasiškai. Bet džiaugiuosi. Svorio kategorijoje virš 65 kg Lietuvos čempionė tapo Nora Vaznelytė. Vyrų kumitėje varžybose buvo kovojama keturiose svorio kategorijose. Svorio kategorijoje iki 70 kg nugalėtojų tapo Jonas Eimontas. Pastaruoju metu į varžybas einu dėl to, kad man malonu kovot. Ne dėl to, kad noriu kažką pasiekti ar kažką. Dėl to, kad man patinka kovot, patinka tas pats būvis kovoje, tai kažkaip, jeigu išeini savo malonumui kažką daryti, tai reikia ir iš visų jėgų stengtis maloniai praleisti laiką. Svorio kategorijoje iki 80 kg Lietuvos čempiono vardą apgynė Vytautas Cėpla. Tačiau vienam stipriausių Europos kovotojų pergalė nebuvo lengva. Finale Cėpla tik po dviejų pratesimų įvykė Justina Kvietka. Kuo toliau, tuo sunkiau, bet tas ir varo. Kuo sunkiau per save perlipu, tuo tos pergalės yra saldesnės. Tas varikliukas, kuris varo į priekį, jei sunku, sakai, oski jai ir į priekį. Čia yra geriausia mokykla, kur gali tobulėti, jausti, kaip vidui perverti ir kažką atrandi per naują ir augi. Ypač varžybos, kiekviena kova, tai yra kova su savimi, nes tau būna daug sunkiau negu tam priešininkui, tu turi priversti. Ir tas savęs toks gryninimas, ta duoda gerą jausmą, ypač kai pasiekia rezultatą, tai atperka visas tas ta juoda darba. Didžiausias staigmena užfiksuota svorio kategorijoje iki 90 kg. Juras Sokolovas pusfinalyje paskutinę pratesimo sekundę įvykė favoritu laikytą Edgarą Sečinskį, o finale nugalėjo Valdemarą Gudauską. Einu su viena nuostata į varžybas, tad visi priešininkai tokie tampa. Niekad nežiūriu, kad priešininkas prieš jį galiu pralošti, niekad taip negalvoju. Visą laikį nulaimėti štai ir pristaikiau, nes labai norėjau šito. Po dviejų metų pertraukos ant tatamio sugrįžo vienas tituluočiausių šalies kovotojų sunkiasvoris Lukas Kubilius. Jis nukeliavo iki finalo, tačiau kovoti dėl aukso jam sutrukdė trauma. Svorio kategorijos virš 90 kg čempionu tapo Eventas Gužauskas. Visi Lietuvos čempionai iškovojo kelialapius į Europos čempionatą, kuris vyks balandžio mėnesį Varšuvoje. Šių metų lapkričio mėnesį Kyokušin karate kovotojų laukia ir pasaulio čempionatas absoliučioje svorio kategorijoje. Kyokušin karate olimpiada vadinamos varžybos kas ketverius metus rengiamos Japonijoje.